Labą dieną. Sakykit, ką jūs veikiat ir kodėl? Sakykit, ką jūs veikiat ir kodėl? Labai filosofinis klausimas. Man draugelis davė. Ką davė? Šituos kiškius va sėdi tenai. Kur tenai? Domino. O kas jūsų draugelis? Einam kartu į domino. Taip. Einam. Straight up tiesiog. Aš nieko nežinau, aš galiu jūs nuvesti pas... aš galiu jūs nuvesti pas savo šefą. Neblogai, neblogai. Žiūrėk, gerai prasisuko. Einam, jisai čia sėdėjo. Jo nebėra. Va jisai. Kas čia vyksta? Kas čia fucking vyksta? Dominika gerai rašo, aš tai irgi būčiau pasakęs, va jisai, ir tada šovė sprintą į kitą pusę. Senas geras animacinių filmukų. Žiūrėk, kas ten?